Asmeniškai pas mane tai tikrai labai geros nuotraukos. Pas Laurynu, tai va, kiek prieš keletą minučių dabar tik susitikome, bet taipogi matom šypsenas pas jį ir jo trenerį, tai tikrai smagiai nusiteikė Lietuvos mačui ir nekarto nėra netgi sužaisti pilną mačą turbūt įtekę. Per treniruotės tai tik treniruotės. Jau seniai labai. Setus tik. A, yra tekę. A, yra. Gal 11 ar 12 metų? Pravažiuoju. Revanšuotis reikės bandyti rytoj. O bendrai tai šiaip tikrai labai smagus renginys ir džiaugiamės, kad tiek Laurynui, tiek man pavyko būti Lietuvoje ir taip nusprendėme visi, kad tikrai šaunu būtų taip sužaisti ir pakelti visiems nuotaiką tokiu būdu. Ne, manau, kad tikrai įspūdingas įvykis bus rytoj, dėl to, kad tikrai su Richardu nesame žaidę jau paskutinius 6-7 metus. Bus įdomu visiems. Bet nemanau, kad yra svarbu, ar jisai išlošo, ar aš išlošo. Svarbiausia, kad sužaistam gerą mačą ir būtų visiems jiems. Paskui reikia padėkoti tikrai visiems sponsoriams, kad sugebėjo surengti tokį renginį. Ir žiūrėsim kaip rytojais, ne? Svaime, aš taip. Nu. Rezultatą dar nepasitarė, ar ne? Ne, ne. Mes vengdasi tarp. Vakare. Kyla, mes buvom kartu Laurynas, buvo Zepemenga Turkijoje ir taip nusprendėm pasikalbėję visi keturi, kad būtų gražu padovanot tą renginį Lietuvos tiem žmonėm, kurie iš tikrųjų daug seka, daug mums rašo ir tiesiog ir pralaimėjimuose neužmiršta ir laimėjimuose pasveikina, tai va, tiesiog čia ta idėja mums va, visiems keturiems kilo, kad mes ir dėlisi šį kartą nepavyko sudalyvauti, tai nusprendėm, kad o sekantį kartą Lietuvoje būsim iš vis turbūt, mes patys grįžtam tik balandžio mėnesį, o Laurynas iš vis turbūt dar, kažin, ar iki to laiko bus. Tai tiesiog nusprendėm, kad prieš kalėdas būtų ir mums įdomu, ir jums įdomu. Taip ir gimė vat, šitą idėją. Ir aišku, čia labai dėkui Sebui, dėkui Dariui Mockui, kuris sutiko tikriausiai su remėjai sutart viską. Bus įdomu, manau, renginys bus įdomus dėl to, kad mačas bus, galiu pažadėti 100%, kad jokio sutarimo nėra ir nebus, nes būtų visiškai neįdomu. Ir tai prieštarautų mūsų visų principams. Taip, kad rytoj bus įdomu. Kvietimai į šitą mačą buvo tapo jau tokių deficitų, aukštojo atėtų. Čia Sebo klauskite. Tai ar nebuvo planų galbūt pasitikinti kažkokiai didesnėje arenoje? Ne, mes mūsų reikalas yra žaisti, jų reikalas yra pardavinėti bilietus arba kvietimą. Galim ir fanom tikėti iš kitų metų, jūsų kito sezono, žiūrėti į ateitį, ko jūs pats tikitės ir kaip sezono pradžia atrodys geografiškai, kur... Tai čia tik mūsų. Kol kas reikia klausim, ko dar? Dabar po mačo iš kartų įstinam į Dubajų. Treniruosimės su Rodžeriu Federeriu ir Laudyjimu Grigeliu. Tai porą savaičių turbūt ten būsim, paskui 26 dieną kartu, va, ir Laurynas su Grenavimis skrenda į Australiją. Ten žaisim 2 arba 3 turnyrus. Po to grįžtam į Ameriką 2 mėnesiam, ten žaidžiam kitais metais daugiau eisim pareigyti į turnyrus. Tai iki balandžio mėnesio mūsų grafikas yra sustatytas 100%. Čia planuojam grįžti arba labai kovo pabaigoje, arba balandžio pradžioje ir ruoštis Europos susikinti. Svarbiausia, kad būtų Richardas sveikas, kad ir Laurynas taip pat, kad nekamotų traumas. O visa kita yra tik tai darbas ir noras ir tikėjimas, kad tą galim padaryti. O šito mums nestinga, tai manau, kad nėra jokių užsibrėžtų planų, kad ten atsistoti 50 ar ką, bet galvoju, kad taip įmanoma. Mes irgi, kada grįžtam į Italiją, iškart kitą dieną išskrendam į Dubajų, irgi treniruosime su Richardu, paskui bus Golubevas, Kukuškinas. Ir 26 taip pat išskrendam į Brisbane, žaisti ATP 250, paskui bus Australian Open kvalifikacija. O paskui mes grįžtam į Europą, bus 4-5 challengerio turnyrai. O po to dar toliau to nesim sudarę, nes dar kaip kalendorius nėra pilnas, tai manom dar gali pasikeisti. Giuseppe, what do you expect from the next one in terms of the way he's playing and in terms of ATP rankings?
of course, next year I think the most important thing is to keep, you know, the level, so to play challenger and some big event, you know, and but to keep the level like constant, like we play like in the last 2 months of the year. I mean, from June of this year. So that's the most important thing. Then I think if we can stay for the next year, I don't know, between 150 should be okay for me. And but the most important thing is to keep, you know, to improve the level and to play. We start with this tournament, like Laurinas said, and then after I think we can play some big event, quali, some ATP event, and then we see after the first 3-4 months we see how the challenger goes, and then we will decide for the other half of the season.